kiek žinau, daugeliu žmonių laisvė yra ten, pinigai ar neribotas, neribota galimybė keliauti ar panašiai, bet čia yra kiekvienam atskirai. Laisvė man yra buvimas savimi. Kaip pasirinkimo laisvė, tu gali daryti tai, ką tu nori ir nieks negali to pasakyti kitaip. Tai laisvė, tai kai gali daryti tai, ką nori. Laisvai kvepuoti, niekam nepriklausyti, manau, tai yra. Pasiekime daugybę dalykų, ko neturėtume be laisvės, tai laisvė yra viskas. Šiaip jaustis laisvai yra gerai ir elgtis, ko tu nori, nevaržyti savęs. Kai žmogus yra laisvas ar valstybė, tai vis tiek turbūt gali ir svajoti ir daryti, ką nori, o tai yra, manau, svarbiausias dalykas. Tiesiog laisvė yra nuostabus dalykas. Jautiesi lietuvis, tikras lietuvis, tavęs nieks nevaržo, tai tikrai gera būti lietuviu. Aš visą laiką visur, kur tik važiuoju, sakau, kad Lietuva yra rojus, atvažiuokite čia. Atvažiavęs į Lietuvą niekur nenori čia išvažiuoti. Labai malonu čia būt, patinka. Čia užaugęs, viską žinai, kas kaip yra, kultūra ir panašiai, maistas, visko pasilgsti, vis tiek namai yra. Kaip sakoma, visur gerai, bet namie geriausia, tai taip pat ir Lietuvoje geriausia. Kaip dabar daug emigruoja žmonių, tai norėčiau palinkėti tiem žmonėm, kurie išvykė, kad nepamirštų. Nes būtent ta diena, kaip atkūrė nepriklausomybę, jiems ir suteikė galimybę išvykti kažkur, pamatyti, užsidirbti. Tai noriu palinkėti, kad nepamirštų tėvynę savo. Nepriklausomybės atkūrimo diena yra ir mes galime džiaugtis Lietuvos krepšinio lygos kovomis, nes jeigu ne ta diena, tai nežinau, ką dabar žiūrėtumėte, kokią lygą ir panašiai, tai džiaugtis, kad galite stebėti Lietuvos krepšinio lygą.